Na, o dabar daina, kuriai šiemet sukanka nei daug, nei mažai 45 metai. Mikalojaus Noviko kūrinys Dzūkija atlieka legendinis atlikėjas, bendražygis Mikalojaus Noviko, Stasys Liupkevičius, kartu su jauna atlikėja Eva. Ir dar viena labai smulki, bet labai svarbi detalė. Ir Mikalojaus Noviko, ir Stasio Liupkevičius metus sudėję, mes turime nei daug, nei mažai, ponios ir ponai, 150 metų jubiliejų. Ir tegau ši daina Dzūkija įvairiausiom formom, įvairiausiose versijose skamba amžiais. Niekad nesitikėjau, kad daina taps liaudies daina. Ir daug kas dabar iš kolegų ir iš pažįstamų išgirsta tą dainą su mano pavardėje, visi nustemba, kad čia tavo daina, aš galvojau, kad čia liaudies daina. Ir aš turiu pasakyti, kad aš esu tikrai laimingas, kad mano daina tapo liaudies daina. Ir man visiškai neskaudu, kad nežino, kas jos autorius. Nu vis tiek, ta Dzūkija tai mūsų gražinė. Žiūrėk, kiek rūdienį ten suplūsta žmonių tų grybautojų, kur aš grybau to, kad ne jos, kaip tai dainoje parašyta. Ten yra truputį tokių ir Saulynas, būtent tas Dzūkas, kuris pasigavo va tą gerą mintį ir kuris išreiškė žodžiais poetą. Jeigu patinka Mikalojaus Noviko dainos, o jų yra nemažas kiekis, net būtinai vertinti kompozitorių pagal vieną dainą, kuri išėjo į pusfinalį. Jautriausios mano tėviškai, jos paguos trauks iš bėdos, Dzūkas tau širdį atiduos. Viešėlio Vingios supas darželė, šypsosi saulė danguje, mes esam Dzūkai girių karalė, o karalienė Dzūkija. Viešėlio Vingios supas darželė, šypsosi saulė danguje, mes esam Dzūkai girių karalė, o karalienė Dzūkija. Maestro Mikalojus Novikas, iš tiesų čia jubiliejai skaičiuojami netgi ne 50-mečiais, o 100-mečiais ir ne vienu. Aš esu girdėjęs tikrai ne vieną dainos versiją, kuri paskui tapusi liaudies daina šiek tiek kitaip skambėjo. Jums neskaudu, kad vaikai kitaip atrodo, negu jūs juos darėt? Na, liaudis kitaip girdi. Jeigu biškį pareguliuoja melodiją, tai nuo to jinai nekenčia. Vis vien lieka ta pati mano Dzūkija. Nes ten melodija paprastesnė paima šiek tiek. Mes esam Dzūkai girių, o karalienė Dzūkija, ten tas variantas yra. Bet čia nedidelis skirtumas. Taip. Ovidijau,
mačiau, ne jokai siubavote. Jūs buvote įsisiubavęs, nežinau, į 180 laipsnių kampų į vieną kraštą ir į kitą. Ar jūs kažkas siubino? Aš Beata moku ir juokais siubuoti. Tik ne juokais. Bet ką jums reiškia šis kūrinys? Matau, kad jis jums artimas. Aš, kas liečia šitą kūrinį, aš esu visiškai... Paliestas. Dvasiškai korumpuotas. Aš 24 metai priklausau Dzūkijos būreliui Briedis. Čia Varėnoj. Čia kalba apie medžiotojų būrelį. Taip, o kokie atidarim, o uždarimai kokie sezonų. Ir visada skamba šis kūrinys. Nu tai aš jį pats dainuot turiu dar. Mano tai aš ten medžiot priimtas. Ne, vienintelis būrelis Lietuvoje, kur neturi varovai ragų. Nes varovų dirba Ovidijus ir kai užtraukia... Visi žvėris bėga pas kitus medžius. Visi briedžiai medžiuose. Taip. O iš tikrųjų, varovo aš jau visus metus sažiningai visą tą vadinamą dublionkę sudraskiau naują. Bet varovas aš buvau vienas iš geriausių, mane paleisdavo su tokiu mažiuku akordionu Honera. Aš kaip užgrodavo, žinokit, žvėrim tikrai pasimaišydavo. O dabar viskas. Jie nežinodavo, kur bėgti vargšai. Aš žinau tą visą variantą. Jie galvoja, kad atėjo kalėdų senelis ir bėga pas Ovidijų. O jisiems groja melodijas. O medžiotojai stoja, kaip durnelė ant linijos laukia. Kur tie mūsų žvėrės? O jisiems pasaka seka. Teisinga, Arūnai. Tu irgi kaip medžiotojas viską supranti. Teisinga. Aš pats vieną kartą to garso nuėjau. Daina, nu, daina Dzūkijos himnas. Kaip galima, pavyzdžiui, komentuoti iš vis kažką, pasisakyti apie hitus, čia tos topus, himnus. Tai yra jau tokie paminkliukai, kad atėjai tik dulkelės pravaliai pasimeldė. Viskas stovi. Honorarą pasiėmė. Ačiū kompozitoriu, ačiū atlikėjom. Turim Dzūkiją, gražiausia. Ačiū jums. Gintarė, kad jau kalbate, tai paimkite mikrofoną ir garsinkite. Tai sakau, štai mes ir kalbam apie kažką kitą, va, medžioklės, prisimenam gerus senus laikus, nes daina yra kas? Daina muzika apskritai žmogui yra pakelinti sentimentalus dūšioj ir kai kurios dainos mums ką nors primena, kažkokius momes, taip ir pasakiau, sentiment, o taip neturėtų būti. O... Sentimentus. Sentimentus, teisingai. Atsiprašau. Gerai, kad va ta protinga pataiso. Tas esu... Tu medžioji? Medžioju. Kaip? Ir nieko, ir gerai, kas trečia žūsta. Pataikau, kas trečia kartą. Bet užsibūnu užsitaisius šešis šovinius visada. Iš dvivamžio net pili. Ne, iš dvivamžio. Ne, jinai iš karto ant trijų bokštelių sėdi. Dar jai tokį varovą, kai tu... Tai gerų žvėrius atvarytum. Dabar man tokie biškit patenka, tokie, žinai, biškit nevalgia, nupiepia, paskui juos, nu, žinai. Tokie sužeisti jau. Tokie, taip, pagyvenę, pabuvę. Naudoti, antro naudojimo. Paskui žiūrėk ir gydyk juos ir, nu, taip. Tai va, o apie dainą, tai šita daina vis tiek visada keistai skamba ta kita melodija. Ir natūraliai norisi dainuotą liaudės. Ar pataisyta, ar pagadinta. Va čia, kaip pasakysi, dabar gali ir nepataikyt. Ir nu, niekaip dar negaliu aš jos girdėti šitą originale. Noris dainuotą seną. Priedainis geriau, bet stulpelis tai šokas kiekvieną kartą būna. Nežinau, kaip žiūrovams labai įdomu būtų jų paklausti. Ar jiems taip pat, ar jie taip pat norėtų dainuotą senąją melodiją. Tai jie gali balsuoti ir išėkti nuomonę. Bet aš galvoju, kad tai tikrai nepakenks balsavimui. Tik senoje. Tik norit senoje. Taip liaudis dainuojat jūs. Tai va, aš tada vadinasi liaudės balsas šį vakarą. Ačiū. Koks skirtumas, svarbu, kad autorinė eitų ten, kur reikia. Aha, tiesa. Mija. Medžiot nemedžioju. Nešaudau iš trivamžio ir dvivamžio. Ant trijų bokštelių nesėdžiu. Ne, ne. Čia apie dainą. Zvanku, dabar leisk, aš kalbu. Kai tu kalbė štyliu. Tai va.
daina graži ir aš manau, kad šitą dainą jau seniausiai išrinko Lietuvos liaudis dainų daina ir truputėlį nesąžininga, kad jinai varžosi čia nais, nes tai jau yra dainų daina. Skamba kiekvieno lietuvio lūpose ir jauno, ir vyresnio amžiaus. Taip kad ačiū Jums už šitą dainą. Ačiū Jums.